Labas rytas. Šiandien esu neįprastai ankstyvas. Atsikėliau apie 7 valandą, nes labai jau prancūzai anksti keliasi ir mašinos čia šalia pradėjo važinėti. O kadangi mieste yra tas kempingas, tai girdisi viskas. Ir plus dar vienas dalykas užmečia akį orų prognozės. Už kokių 3 valandų pradės lyti. Ir visą dieną iki pat vakaro tai nebus toks stiprus lietus, bet irgi iškišau galvą iš palapinės. Pažiūrėjau į dangų, tai visas apsiniaukęs, tai gali bet kada pradėti lyti, tai dėl to aš noriu viską susikrauti, kad būtų visi daiktai, ypač palapinės sausa, krepšiuose, kad nebūtų drėgmė sušlapus visą dieną. Tai rengiuosi iš karto į savo minimo rūbus, pakuojuosi ir važiuoju kažkur, gal pavalgysiu biškiuką vėliau. Gana greitai aš čia susipakavau, viskas sudėvi tašes, viskas sausa liko. Ir saulytė biškiai atrodė jau lyg ir lenda dabar. Bet tikrinuosi dar tos orus vis dar pranašauja, kad lis. Ir lis visą dieną iki 6 valandų taip. Tai važiuoju aš dar kartą į miestą, kavos ir gal kokį krosaną pasiimti. Toks mano planas kol kas, o po to biškiai judėsiu toliau link kito Provanso miestuko. Iš pat pradžių pravažiuosiu per centrą. Turėtų būti visai gražus. Po to paieškosiu tos kepyklėlės. Čia visi ruošiasi dienos prekybai. Mat, labai rumieniškas stiliukas toks. Kažkokius pardavinėja, matot. Paela, bet čia su makaronais. Su vištienos. Nežinokit, visas tas miestelis yra tapęs va tokiu turgum šiandien. Aš tiesiog važiuoju bišką tokio, nes man nėra kur dviračio pastatyti. Tai važiuoju kažkokį bakerį, va čia bus tokio biškė. Žiūrėkit, kokį man padarė sumuštinį su kiaušiniu, vištiena. Ir dar ančiuvis čia eina. Čia bus įdomus skonis. Aš negalvoju, kad taip tinka, pavyzdžiui, ančiuvis su vištiena. Ir dar čia yra kažkoks padažas, kuris labai nerealu. Ančiuvis su kiaušiniu tai jo tinka, bet su vištiena, kad taip skaniai valgytis, tai nebuvo dar ragavę. Ne tai, kad labai prisivalgiau, bet labai skaniai pavalgiau. Tokios muštinės dar nebuvo valgęs. Niekada, tai visai skanu buvo. Ir čia ilgiau nebebūsiu, važiuosiu dabar jau nusistatytų maršrutų. Vėl važiuosiu per Provansą iki APT miestelio. Irgi nežinau, kaip jisai tarėsi. APT, toks yra APT. Šrytą. O žiūrėkit, kokia medžių alėja graži. Iš tikrųjų ir vėsoka, ir žinokit, kai saulės nėra, tai dabar man netgi norisi liemenę užsidėti. Užsidėjau liemenę, nes organizmas jau visiškai atpratęs nuo tokio šaltesnio oro. Biškai pradėjau pūsti iškart, šiaušiasi visą odą. Tai man dabar galim važiuoti, nes kai vietoj stoja dar geras oras, bet kai važiuoja, tai nelabai. Gal kai sušilsiu, biškai tai bus. Dabar toks susimaišęs šlapio asfalto ir visokių gėlių, krūmynų, žydinčių krūmų kvapas. Ir labai gerai, kad nėra jokio praktiškai vėjelio. Provanse per lietų. Nu čia romantika visiška.
Atvykau į tokį miestelį, dar vieną provincijos miestelį, Kavailion vadinasi, Kavailion kažkaip panašiai. Ir matote, ten toj pusėje yra toks kamoliukas. Žinot, kas ten yra? Ten yra skulptūra melionui. Tai ten yra melionas. Taip yra dėl to, nes Kavailion vadinama melionų sostinė. Jo auginimas čia labai pritapo, nes čia ir klimatas geras, ir buvo labai geras susisiekimas su kitais miestais, kad jį transportuot, kad jį pardavinėt. Taip jį pradėjo čia aplinkui auginti. Ir čia vienu metu ten 1900 metais, ten 20 amžiaus pradžioj, jo gamyba labai sprogo, nes buvo pradėtas jisai gabenti į Paryžių ir aplinkinės šiaurinės Prancūzijos teritorijas ten traukiniais. Tai tada sprogo jų gamyba ir šitas miestelis suklestėjo. Esu šio miestelio pakrašty, bet galim nuvažiuoti pasižiūrėti ir į centrą šiek tiek. Gal ir to meliono paragausim kur nors, galbūt kokiai parduotuviai ar netgi kur nors ten centre nusipirkti. Na, melionų kol kas neradau, bet radau tokį gražų, šviesų, tokį senamiestį. Aišku, gatvės tuščios, nes lyja. Visi melionai, aišku, šiltnamiuose arba laukuose. Lietus tai įsisiautėjo žiauriai. Aš galvoju, kad tik tai biškiuką čia pakrapnos. Varau į Magdaką prisėsiu. Nors valgyti dar nenori, bet nuo lietaus reikia pasislėpti. Over there. The other side. Okay. Yes. Yes? I just want to see my wife. Taigi, prasidėjau McDonald'e kokią gal porą valandų. Pavalgiau šiek tiek ir palaukiau, kol lietus biškiuką nurims. Dabar lyg ir nelyja, bet dangus tai visiškai tamsus. Ir labai įdomu, sutikau du prancūzus, kurie keliauja irgi po porelę prancūzų, kurie keliauja po Prancūziją irgi tuo pačiu keliu. Ir sako, kad jie tiesiog miega wild camping'e, jie tiesiog net kempingų neima, tiesiog sustoja kur nors prie upės ar dar kažkur. Tai sako, papasakoju, paaiškinu, kaip reikia daryti, reikia vėlai atvažiuoti ir labai anksti prieš saulę kylant išvažiuoti, kad niekas nesikabinėtų. Bet kaip ir leidžiama Prancūzijoje tai daryti, tai toks buvo lyg ir man užminė myslė, ar man irgi taip nereiktų daryti. Nes kempinguose irgi tu moki ten nuo 20 iki 30 eurų šičia, tai geriau pavalgyti vieną ar du kartus gali pavalgyti, pavyzdžiui, McDonald'e už kokią 15 eurų gali pavalgyti. Tai kaip ir gaunasi du kartai. Provansas pasitiko mane nuostabiausių orų pasaulyje. Kaip gerai. Nemokamas dušas. Šiaip paėmus esu kiaurių šlapės. Čia kol pamyniau, dabar kokią 1,5 ar 2 valandas myniau.
Tai po tiltu dabar apsistojau, nes, iš tikrųjų dar lyja normaliai žiūrėjau, dabar valandą lis dar, po to jo biškį mažiau nurims, tai grinai vat po tiltuku. Sustojo biškiuką taip ir atsikvėpti ir biškį palauk, kol tas lietus praeis. Čia toks senovinis tiltas romėniškas vėl stovi, pastatytas. Ir pagalvoju, arbatos čia pasidarysiu su... Aš sausenukų turiu iš vakar, pavalgysiu sausenukų, bet labai, iš tikrųjų važiuojant, labai gražus vaizdai buvo. Biškį užkandau, važiuosiu dabar, toliau čia atvažiuoja vienas vaikinukas, kuris irgi pasislėpė biškį nuo lietos, bet jau lietos viskas, jau baigėsi, man rodo. Bandom lysti. Kaip biškį šviesiau ir saulė biškį išlindo. Iškart kitos spalvos. Biškį ir saulės gausiu. Artėjo prie dar vieno įdomaus provansiško miesto. Ypač įdomus jo pavadinimas. Pavadinimas rašas tiesiog APT. O lietuviškai turbūt aptas vadinsis. Bet APT toks labai keistas pavadinimas, kaip pamatai, kažkaip sunku net suvokti, kaip jį įtarti. Tai va, tas miestelis nėra toks nugludintas, kaip buvau ryte, Saint-Rémy de Provence. Jis nėra toks nugludintas, bet irgi turi romėnišką istoriją. Senamiestį gražų turi, gražią katedrą. Irgi buvome su Kristina praeitais metais. Tai patiko, ypač patiko mano gastronominiai bandymai, kai bandžiau pirštų besti ir vėl valgyti kažką, neišsiaiškinus, ką valgysiu. Tai avies kanopas ir skrandukus teko ragauti. Irgi buvo labai specifinis maistas. Šitas miestelis ir garsėja savo gastronomiją, bet ne būtent dėl tos avies, o tiek labiau jie valgo, ypač čia paplitę cukruoti vaisiai tokie. Tie tokie pacukrinti, kur būna vaisiai padžiovinti. Tai jeigu bus kažkur tokie vaisiai, reikės pasižiūrėti, nusipirkti ir paragauti. Tai man dabar artėja, čia gal 2-3 km liko. Taip, mano GPS'as rodo, kad jau atvažiavau į tą miestuką. Dabar tiesiog reikės planuotis, ką veiksim toliau. O pats miestukas matosi iš čia gražiai. Nusileidau nuo kalniukų ir iškart atsidūriau senamiestyje. Bet vėl dangus ten apsiniaukęs, nelabai patinka man. Dabar atrodo gerai ta. Ten Marija turbūt viršui auksinė. Labai slidus akmenys dabar yra man. Važiuot pas senamiestį biškį nesaugu. Tai va, pavalgiau, buvau į prekybcentrį ir nuvažiavau, pasiėmiau ten jogurtuko ir tokių kažkokių užkeptų su kiaušiniu ir su dešra kažkokių bandelių ir mėnau toliau. Meeting? Ouais. Oh! Ouais. Oh! Escargot. Cargo? Cargot. Délicatesse? Ah oui. Oui. Wine and this? Qu'est-ce qu'il a dit, monsieur? Wine. Ah, with wine? Yes. This? Not with wine. Not. With comment du l'ail. Ah, yeah, je sais pas.
Oui, il y a du beurre. Avec une sauce. With butter. Ail, beurre et persil. Ah, butter? Butter. Butter. Ah. And And garlic? garlic. Oh, ok. Attention que ça craque pas en dessous. Ok. Bye. Have a nice evening, bye bye. Ieško sraigių. Prisirinkė sraigių ten kelis maišelius tokius. Palei, va, eina čia. Po lietaus turbūt jos išlenda kažkaip. Patenkintas senukas. Sakau su vynu. Gal nesprato, aš galvoju, prie vyno, tipo, gal kaip delikatesą. Bet jie kaip supratau, kaip patiekala su sviestu ir, garlic. Šituo česnaku gal. Su prieskoniais susakys. Įdomiai. Pas mus irgi jaučiu tokių rastum pakelėse, bet nieks nevalgo tokių. Delikatesai jie gurmanai. Čia yra tos raigės, kur tie prancūzai rinko. Bet šita kokio didumo. Iškart mačiau iš tolo važiuojant, tokia eina per kelią. Tai va, tie prancūzai jas renka ir po to valgo su padažu. Kažkaip, baisiai jūs, man atrodo, nežinau, ar aš praryčiau. Va, taip atrodo levandų laukas, kai jis dar nežydi. Tiesiog, tokie krūmukai auga. Šiandien aš tikrai svarsčiau miegot ne kempinge, o tiesiog kur nors pasidėti palapinę. Netgi mačiau gerų tokių labai vietų prie upelio, viską. Bet kai važiavau prieš tą kempingą, neištvėriau, nes tokio geroj vietoj. Ir paklausė, kiek kainuoja 12 eurų tik tai. Tai čia pigiausias bus vos ne variantas, kiek esu mokėjęs apskritai. Ir pažiūrėkit, gerai, čia bus palapinė mano. Bet koks vaizdas tenai. Čia yra vienugynai. Ten yra kažkoks miestelis su kažkokia pilaitė. Čia visiškai ramu, paukščiai čiulba. Ir čia yra tokia, kaip ir ferma, jisai augina ir ten gyvulius, ir žąsis, ir kalakutas ten perbėgo per kelią. Ir puikiai angliškai kalba. Tai labai gerai pasitaikė šitas kempingas, čia ir liksiu.